Už kažką dar tikrai nesumokėjau. O kiek iš visų mokėjau? Atrodo, kad už Amelijos darželį sumokėjau net 2 kartus. Gal šį mėnesį ją 2 kartus labiau pasirūpins. Aš čia jau 1 valandą sėdžiu. Kodėl viskas turi būti taip sudėtinga? Tvarkyti savo finansus gali būti paprasčiau, nei galvojate. Matykite ir valdykite visas savo sąskaitas vienoje vietoje.